Bet tai tiek šiandien šlikščiai ginekologė Lina Dicevičienė prišnekėjo, kad va dabar yra link 11 eina ir dar vis sukasi galvoje, tai nu, jautrus intelektualus žmogus vis permasto, analizuoja. Ir man pavyzdžiui, po išgyvento to siaubo su ta cista ir su ta baisia anemija, kur aš nežinau, ar aš nugalėsiu ir aš ant šitos kėdės, neretai sėdėdavau, mesdama visus darbus, nors aš ir paėjau, ir kol aš nežinojau, kad anemija, aš labai daug dirbau, ir bulvės pasodintas buvo, ir knygų visiškai nesigailiu, kad tūkstančius lapų perskaičiau, kad jau kai supratau, kad sunkiai sergu, tai viską pristabdžiau, tiek skaitimą, tiek išskyrus gyvulėlių, visą laiką juos reikia prižiūrėti. Bet anam video dar aš neapžvelgiau tų momentų, pavyzdžiui, yra tokios konvencijos, kur aiškiai parašyta dėl biomedicinos tyrimo, kad žmogus turi teisę nežinoti savo ligų. Bet man iš va šitų va trijų tyrimų akivaizdu, kad aš vėžio neturiu. Ir mane dabar beveik jėga verčia eiti, sužinoti, o gal turiu. Tai aš rytoj pasižiūrėsiu konvencijos tikslų pavadinimą. Ten bioetikos liktai apsauga, biomedicinos tyrimuose, žmogaus teisų apsauga. Tai jinai į konfliktą įpuola, kai aš labai ramiai paaiškinu, kad aš visiškai nesipjaustysiu ir man neįdomu ieškoti to, ko nėra. O gal po 20 metų bus. Bet jinai absoliučiai nukreipia temą nuo to, kas yra. O yra policistinės kiaušidžių sindromas, kurį Jonauskinė irgi pražiūrėjo. Jinai man pakomentavo, labai daug cistų priauga. Tai policistinės kiaušidžių sindromas yra žiauru iš tikrųjų, tai yra nevaisingumas, tai yra, va, kaip endokrinologė Lašienė irgi tenais būrėja yra iš tirščių ir iš būrimo salono. Į kliniko endokrinologą, dėl nevaisingumo pas endokrinologą, nors kiaušidės priklauso ginekologams, ne endokrinologams. Ir jos visos įvaldė tokią parazitinę durną taktiką visur siuntinėti nuo savęs kažkur tai. Ir, bet tas pareiškimas, suprantat, čia poliklinika yra Kaune, aš taigi iš Vilniaus persirašius, eiti kitur man į Vilnius sugrįžti, paskui su traukinu kučiukų dėl kiekvieno kraujuko važinėti, kas čia prižiūrus toks šlikštus pasiūlymas. Bet žinant, kokie jinai buvo mandagi, tai čia buvo primokyta taip kalbėti, nes nu, ja, tai žmogų nebepanašu, kad taip šneka. Ir kas dar užkliuvo? Ai, mane apkaltino, kad aš noriu turėti papilomos virusą, kuris gali sukelti vėžį. Prie ko čia nori, nenori, Lina? Mes ligų nesirenkam. Mano atveju aš įgimiau ligas, tu netiki. Bet tai tu pasižiūrėk, angliškai tai yra contagial. Yra virusas šiaip ir yra contagialus, jisai yra sulipęs su genu, su DNR. Tai aš nežinau, ar ten jūs medicinoje moko genetikos, mums tai 11 klasėje mokė. Ir jūs neskiriate to, kur tu gauni iš išorės ir tu kur gauni su savim. Contagial, įgimtas. Įgimtas rudonukės sindromas, įgimtas papiloma gali būti. Ir dabar siūlo agresyviai ją atakuoti, tai aš tai užsiimu neagresyvių gydymo būdų. Vėžio instituto išraštais vaistais, dabar tepaliuką, ten žiauriai daug kainuoja, bet pabandysim ir medžiaga rašo, kad 70% atvejų veiksmingi. Tai, Lina, reikėtų domėtis vat, tos ryties, kur tu dirbi, naujovėmis. Reikia ne tik atidirbti ten tas valandas, su valandu tu turi mažai šiaip tai poliklinikoje. Šitoj. Ir reikėtų domėtis, reikia skaityti papildomą literatūrą. Ir reikia nešokti į akis žmonėm, kurie skaito. Nes tai yra mano kūnas, tai ne tavo ir ne poliklinikos kūnas, tai jisai man priklauso, jeigu tu nesupranti. Tai yra mano tvirtovė, mano kūnas, mano neliečiamybė. Ir man tu dabar nuspręsi, kad aš dabar pradėsiu agresyviai su juo kovoti, dar ieškoti vėžių, dar susipjaustysiu tenais viską. Nes grubienai ten šitą pasinaudoja, tuo ten gali ir sužaloti iš tikrųjų. Nes aš dar kartą pasikartosiu, Lietuvos medikai už nieką neatsako. Kur tu mane siunti į klinikas, ne? Tipo jie aukštesnio lygio. Aš tau šiandien pasakiau, kad jie yra labai žemo lygio. Profesorė Kevalaitė nustatė, kad kraujo spaudimas 200/100 yra sveikas, sana. Tai arba proto nebuvimas, arba kompetencijos nebuvimas, arba abudu kartu yra. Ir paskui jinai kortelę pavogė ir paslėpė. Tai iš ministerijos atėjo raštas, kad
sorry, gais 200 ant 100 yra prieš insultinę būseną. Tai aš su tais profesoriais turėjau reikalų ir aš su jais susijėmiau, nes aš žinau jų kompetenciją. Mėla Lina, yra žiauriai žemas lygis, bet kitas dalykas, Jonauskienė neturi teisės abejoti klinikų. Ir ne vienas ten daktaras žiūrėjo, ten ta mano cista knebinėjo, ten du ar trys ten buvo komisija. Tai buvo nustatyta, kad yra, iš visų susimaišau video, kairės kiaušidės cista. O sekančią dieną Jonauskienė žiūrėdama, kas pasakė, kad nieko nėra. Tai, jūs niekaip nesulaukėte skundo per šitą, kad atimti į licenciją. Tai aš truputėlį kitą taktiką, kai žmogus prisikelia iš numirusių, kas atsitiko neseniai man, jisai pasikeičia, jis atsimaino, jis kitoks pasidaro, tai iš čia su tais skubėjimais kažkur čia niekur nenuskubėsi. Prašiausiai reikia dar išsveikti, aš dabar tik tai išsveikusi, tik tai 17 diena, o tu mane jau puolė, supranti, visi čia kaimynai kanalizacija mano, kuri yra skundžia. Aš vis dar sunkiai jaučiuosi. Mane apkaltini, kad aš pavėlavau. Aš tau praeitą kartą sakiau, aš turiu labai daug gyvulių, aš negaliu jų visai dienai palikti be vandens, be žulytės. Aš turiu apeiti viską. Ir aš jeigu nespėju į vienintelį tą valandą autobusą, aš galiu tik tai už 50 minučių į kitą. Prašiausiai ir viskas. Man dar reikia pasiruošti, dar reikia išsimaudyti. Prasme, labai daug reikalų. Dar turiu kavos išgerti, nes turiu siaubingai žemą spaudimą. Ir kartais aš be 4 kavų negaliu eiti. Tai nereikia, vat, supranti. Ir tau, pavyzdžiui, šiandien visiškai nesvarbu buvo. Ašgi visus pinigus, aš dabar dar pinigus atidaviau už COVID-o tyrimus vyrui. Beprasmius tyrimus, kur Šimonytė nudurnėjo, kad dabar visi turės sėdėti namie. Tai ir sėdės namie, ir vyras mano sėdės namie. Jisai neįs ten ir nesibadys, ir jisai dirbdamas su 100 000 žmonių neužsikrėtė su šiktų COVID. Tai dabar vat apie virusų, aš tau galiu papasakoti apie virusų kohabitaciją ir kas mano galva yra papiloma. Kodėl jinai prie manęs prikybo. Supranti, gamta yra mūsų visų namai. Gamta, aišku, atakuoja žmogų su žemu imunitetu. Aukštas imunitetas būti negali su raudonukė. Ir dar dėl raudonukės aš tau pasakysiu, Lina Zidzevičinė ir visos kitos raganos. Mane gina Europos komisijos rezoliucija dėl ypatingai retų ligų sąrašo. Ir raudonukė patenka. Ir ten yra nurodyta, kad visi tyčiasi, bet ten yra neaptarta, kad gydytojai tyčiasi. Bet jeigu jūs toliau tęsite šitas patyčias iš manęs pastoviai, aš tikrai parašysiu į Europos komisiją ir paprašysiu, kad pradėtų procedūrą šitos rezoliucijos pažeidimo. Kiti žmonės su raudonukė, su contendžel raudonukė, su įgimta, šitaip reaguoja šlikščiai ir šitaip mobinguoja. Man ir taip sunku gyventi, pas mane hipoksija, pas mane 97% deguonės paduoda su trim plečiančiais vaistais, o aš atinu ir tu mane puoli. Kokia tu turi teisę iš viso mane pulti? Tu esi gydytojo, davi priesaiką. Ir dirbi tik tai 2 dieneles ir dabar jau įstoji į tą klubą, kuris tyčiojas ir mobinguoja pacientus. Aš tu dabar papasakosiu, kas yra papiloma ir kodėl prie manęs prikybo papiloma 16. Mes nežinom, kaip virusas mato žmogų, nes jisai kimba į lasteles, ne? Jisai ten su to ribonukleintinę rūkštim ten parazituoja, ten apsimeta lastelę. Bet tam papilomus virusui galėjo būti labai įdomu tie virusai kiti, manie gyventi starų danukį ir dar herpes mane labai kankindavo. Man ant lūpos labai skaudžiai, kai iššokdavo. Siaubas kažkoks. Tai irgi, jeigu mokėsi ten virusologiją ar genetiką, tai yra labai sudėtingas virusas ir jis pas mane lūpoje parazituodavo, bet jis negyvena lūpoje. Jis gali kalti ir ant pilvo, gali ir į akį, gali į smegenis, ir žmogus gali mirti iš tikrųjų. Man ne kartą yra buvę kažkokios siaubingų pūlių atakos ir aš nežinau, kas tai buvo. Gal tai buvo herpes, nes pirštė man vieną kartą mėnesį baltavo ir siaubingai skaudėjo. Ir tie virusai, supranti, Lina, jie susipjauna tarpusavį, nes gamtoje visi kovoja. O ir tu prieš mane kovoji kažkodėl tai. Už Jonauskienę, kuri ten ir taip, man atrodo, 6 dienas per savaitę dirba, jeigu ne 7. Ir papiloma augina tokį, ne, šarvą. Tai ir tu žinai, kaip organizmas iškovoja prieš raudonukę. Ir žinai, Lina, aš to papasakosiu. Jis apaugina raudonukę su akmeniu. Aš va šitoje vietoj turiu akmenį.
Aišku, jeigu tu būtum galvos gydytojas, tu pradėtum mane įtikinėti, kad aš turiu dalį galvos išsipjauti, ne, nes ten akmuo. Tai niekas tų akmenų nepjauna. Imobilizuoja su kalcinatu virusą. Ir tas virusas ten gyvena. Ir kai ištraukia tas mumijas iš po ledyno, kartais idiotai, bet ir nedami prisigėrė, paleidžia virusą, tas pats galėjo būti ir su COVID-u. Nes COVID-as iš tikrųjų išplito visiškai ne Kinijoje, Austrijos kaime. O Austrijos tame kaime prieš 30 metų buvo rasta mumija. Ir artimiausias miestelis, kur sustojo Hebra pagerto laus, ir yra miestelis, iš kurio paplito COVID-as, Austrijos slidinėjimo kurortas, nuo ten labai netoli Italija. Ir ta mumija turėjo kalcinatus ir net buvo nustatyta, kad Laimo lyga ir labai daug kalcinatų arterijos buvo su kalkė. Nu, tai rodo virusą. Tai kalcinatas į lemenuoja virusą, o tas virusas, aišku, gali ten gyventi greičiausiai milijonus metų. Ir ta papiloma greičiausiai atakuoja. Ir vat jie kaunasi tarpusavį. Nes aš esu laimės kūdikis, aš esu nugalėjusi raudonukė, nors jinai dar ten kažkaip tai latentiškai reiškiasi. Nes iki galo medicina irgi tingi ten tyrinėti, bet yra, aišku, išskiriama contagial raudonukė, tai pas mane greičiausiai contagial. Nes nesvarbu, kad ten ta mano motina tas pats tarnybų agentas, aš žinau, kad jis pats tarnybų agentas, aš ne kartą tai patikrinau ir aš puikiai žinau. Ir jinai baisiai bijo, kad jinai yra šita virusų veisikla. O ko čia bijoti? Prie ko čia ta Afrika? Jis pradeda ten susijaudinus pradėti apie Afriką. Tai jeigu jos buvo prastos gyvenimo sąlygos, ten šita pokaris, ten ir labai sunkus imunitetas, ir genetiškai, o gal čia mūsų giminės lika, gal jis irgi yra iš Radvilų, iš kur mes žinom. Pažiūrėk, kaip Barbora Radvilaitė, kaip žiauriai mirė. Vėžys virusas kažkoks negalėjo nieko sustabdyti, net spektaklius apie tai rodo, kad jį kraują ten perpilinėjo ar dar kažką. Ir tie virusai susikauna ir tas papilomas pradeda tą šarvą kažkokį auginti. Nu, tu šiandien numuilinai ten tą visą. Čia viskas aišku, kad tu tipo reikia įti kitur. Tu nedarysi to mikroskopinio tyrimo, nes pirma, tu nenori fiksuoti, ką tu ten pamatysi. Antra, tu gal nemoki matyti, kaip ir Jonauskinė. Jis nematė nei papilomas, nei cistus. Papilomas nustatytos Dresdeno ligoninėje, šitą ne papilomas, polipų. Dabar tiek ledesiai supranti, kodėl tu mane čia įžeidinėjai nuo kažkokių tai vyrų, tai literatūrai rašo. Kas turi labai daug lytinių partnerių? Kokie lytiniai partneriai, blin? Ką tu čia, koks, aš atina žmogus, aš iš visai jau šitą parduoti piškį vogų pozityviai nusiteikus. Man tu taip kirtai šitą, ar galima šitaip žmogų atakuoti iš viso, aš nesuprantu. Atina žmogus, aš visų pirma esu baigus 4 aukštuosius. Visų pirma, mano savivertė visiškai kitokia. Aš turiu internetinį saitą laikraštį, ne? Jis artėja prie 1 milijono. Aš dar video bloginu gana neblogai, neseniai mano vienas video, dabar 5000 renka. Aš turiu savo, supranti, pasitikėjimą savim. O tu jau nuteikta ten tų visų Jonauskinių, dar kažkino, jau šiandien mane atakavai, atgominėm. Ai, biopsijas nedarot, šakės, atsisakot gydytis virus. Tai dabar skaityk literatūrą. Kiek tu ten begramdysi tą papilomą, jisai atauga. Dar baisiau. Ir kadangi aš ant rankos turėjau, aš čia dėl jūsų susimokėjau savo paskutinius pinigus, kad jūs žinotumėt, kad aš turiu papilomą. Kad aš turiu, aš žinau, nes man ant rankos augo siaubas. Ten prisilies buvo neįmanoma, ten per anksti jį nukirti, dar nesuragėjusi kraujai tešką. Tai yra kažką tai medicina, kažko nesabražalina, tai yra prie kraujo sistemos prisijungęs darinys. Tai dabar, oi, čia paimsim, papjaustysim, tai tu paleisi kraują, man bus vėl kraujo rezervuojami, aš antros neiškesiu. Tai taip tiesiai ir sakykit, kad mes jums norim pritaikyti eutanaziją, tai aš irgi jums noriu visiems pritaikyti karjerinę eutanaziją, nukirpti tokius, kurie sėdi ne jiems skirtose vietose iš tikrųjų. Tai papiloma augina tokį šarvą ir tu nežinai, kas po to šarvu. Taip trukdoma prisikabinti šitam kūdikiui, kuris pas mane net nepasigamina, nes aš turiu policistinį sindromą. Aš jau kai paskaičiau apie tą policistinį sindromą, palaidau visas mintis apie kokius nors vaikus ir tu čia nieko nepadarysi. Jūs norite eiti prieš gamtą. Jūs aiškinat, kad jūs išpjaustėte, išgramdėsi, tačiau čia nuo to jaučiat malonumą ir per tą laiką, nu, tai aišku, nukreipimo metodika, aš negalvosiu apie cistą. Bet man ten yra svarbiausia.
Dėl to, kad kolapsas organo. Dėl to, kad aš nežinau, gal aš vis nieko kelt negaliu. O čia, nu kada aš čia vaikštau nuo gegužės ir ne vieno žodžio apie tai. Ne vieno, tik tai Jonauskinė mane pamačius, tik tai laksto koridoriais savo raudonais plaukučiais. O Jonauskinė tai 15 metų gimdyvės yra prioritetas. Kaip jinai ten lakstė dėl jos. Ir laukia mano skundo, tai yra žemos energetikos asmo, taip, kuris mane apgavo, mulkino 5 metus, o dėl polipo dar ilgiau, žemos energetikos asmo. Dabar man su juo pradėti kovoti yra savo energetiką gamintis, o jeigu aš dar neseniai be 5 minučių buvau lavonas, aš tos energetikos esu neatgavusi. Ir kitas dalykas, tegu jinai gyvena įtampoje, kada tas skundas bus, tegu įsitempusi gyvena. Kodėl čia dabar visas kortas atskleisti? Čia kaip su tais, kur kanalizacija apskundė labai žemos energetikos asmenys. Tai šiandien dar po Linos išpolio, po turgelio, dar į biblioteką važiavau, nes su fotoaparatu nelabai matosi šūdo sąskaitos, bet bibliotekai pakeli būsena, moteris klijuoja parodą, o mes skanuojame šūdą čekius. Tai vat, viršūnė. Dar kažką norėjau pasakyti iš tikrųjų, bet tiesiog hebra, domėkitės virusologija. Tai nereiškia, kad tu turi šitą vat sritį, ane, ir tau jau da lampačkė. Bet tu kažkodėl nori būti onkologu. Valina Dzicevičiene nori būti onkologu. Tai aš konsultavausi su Seimo nare gydytoja. Jinai pasipiktino, sako, tai ne jūs rytis yra. Tai aš pasikalbu, aš ir dabar išsiunčiau Linos šitą išpolį, kad jeigu nesitarysi biopsijos, eik iš čia. Tai tu, Lina Dzicevičiene, ne onkologė esi. Ir antras dalykas, diagnostikai biopsijai, ten tik rekomendacija, bet pagrindo tai nėra. Tokio, kad būtina būtų imti biopsiją. Pagrindo tai nėra. Aš tau paaiškinsiu, kada įmama biopsija. Va, dėdė buvo anemija, kaip ir man. Paguldžiau į vidaus reikalų skyrių. Ištyrė, kad yra skrandis nekraujuoja, ištyrė. Jis visur vargšiukas pasirašė. Dar teleskopą rijo. Ir ištyrė, kad šlapimo, pūslės, vėžys. Išėmė vėžį. Neinvazinis, jau iškart matėsi. Išėmė vėžį, išsiuntė biopsiją. Supranti, apie ką aš tau pasakoju? Kai yra auglys, tu jį paėmė ir išsiuntė biopsiją. Kur tu čia matai pas mane auglį? Pakitusios ląstelės. Pakitusios ląstelės nevėžinės pas mane yra. Su pakitusiom ląstelėm mes dabar labai gražiai kovosime su ugniažalės ekstraktu. Ir tepaliukais, į kuriuos aš irgi labai tikiuosi, yra įtraukta ugniažalė. Dar greičiausiai siuklis, dar galima dėti tamponą su česnaku. Čia nėra nieko netradiciško. Tai yra labai daug metų žmonės turėjo vėžį. Barbora Radvilaitė mirė nuo vėžio. Tai nėra nauja liga. Ir kai kuriais atvejais tai galėjo būti genetinė. Contagial. Ir tu nieko nepadarysi įgimta. Virusas sukeliantis vėžį. Virusas vėžys. Ir dabar, ta prasme, fantastinis planas, mes paimsime agresyviai, nugalėsim papilomą, o tai gal man raudonukė atsigaus, gal man herpisas atsigaus, gal prie manęs covidas prilips. DNR virusas yra šarvas kitiem virusam ir per pandemiją dabar prie žmogaus lysti su pasiūlymais, mes dabar čia tave išgramdysime, išmėsinėsime. Ačiū, nereikia, mane gina konvencijos. Aš ir apie tą papilomą žinot nenorėjau, nes aš žinau, kad aš ją turiu ir man šiaip šlykštų ir negera buvo gauti atsakymą, kad teigiamas ir dar pavojingo genotipo. Bet jūs po to galit visi manipuliuoti ir skleisti kandus. Man ne vėžys, aš vėžio prevencijai reikia. Gerų emocijų. Kodėl jūs gydytojai taip darote, kad žmogus yra ant ribos ir aš kai pradėjau pas jūs vaikščioti, tai man nuotaika nukrito, nes aš kitol, kol pas jūs nevaikščiau, tai visiškai kitaip žmogus atrodžiau, nes aš filmuojus ir fotografuojus ir aš galiu palyginti. O šiandien vėl, šiandien kai kirta per nuotaiką, taip šlikščiai, kad vat, net vakare negera. Aš tikiuosi, Lina, kad tu pasikrovėjai, ne, aš manęs išsityčiai jūs ten visai. Jonauskė, ne, aš nežinau, jinai pensinio amžius ar ne, ten taip svarbi. Tai taip negalima, tai neveikimu manęs vos nenužudė. Paskui paspaudė Bučienę, ten, kas ten su Bučienė darėsi, su mano puikiai gydytoja,
Buvo žiauru iš tikrųjų. Jis irgi viską darė, kad tipo į kitur. Tai nėra kitos poliklinikos Rokuose, nėra kitos poliklinikos Šančiuose. Jūs tik tai galite išeiti kitur, jeigu jums nepatinka žmonės, kurie pas jūs ateina ir kurie nori, kad jūs domėtumėtės medicinos naujienomis, vėžio instituto, genetikų, virusologų naujienomis. Tai domėkitės, jeigu jūs tipo mums pateikite, atsiprašau už tipo, bet jau yra vakaras, jeigu jūs pateikite, kad, aš tau dar šiandien, Lina, norėjau pasakyti, kad aš kanapę geriu. Tu žinojai, kad kanapė kovoja prieš vėžį? Nežinojai. Kanapę nusipirkau pas ūkininkus kanapių ūkio. Čia yra tradicinė medicina. Tiesiog Lietuvoje būdavo uždrausta kanapė. Nes kanapė labai smarkiai atpalaiduoja viską ir tada, kai organizmas atpalaiduoja ląstelę kitaip, membrana kitokia pasidaro, kraujotaka kitokia, deguonį kitaip paduoda ir gali organizmas kovoti prieš tuos virusus, prieš tas nulinės stadijos vėžius, prieš tas pakitusias ląsteles. O dabar prie to papilokėje viskas parašyta. Ko Tulina nesugebėjo man papasakoti, kas ten darosi su tuo epiteliu, kaip ten atsiskiria ir tas papilokėje išsi tą atsiskyrimą, tą kraterį sulipdys ir vėl tas epitelis sueis į save. Tai aš matau žiemą, kas darosi su mano pirštų oda. Taip, atsiranda krateriai, jinai skyla per pusę ir oda pradeda lelijos formą į dvi skirtingas puses augti. Nors turi va taip va augti, ne? Tai ten viduj tas pats darosi. Tai man ant pirštų tai darosi, tai aš matau. Ir man dabar darėsi labai ilgai ir atsiranda krateris. Tai taip, tai tame krateryje gali ir bakterijos užsiveisti ir velnias žino, kas pasidaryti. Ir aš tuos kraterius karpiau, kiek aš savo suragėjusios odos nukarpiau. Tai man ir ant rankų darosi. Ir mano mamos visa yra oda suragėjusi. Ir grybelių tenais, ten visko pasibuvo. Taigi aš savo mamą tai pažįstu, o aš ateinu, jūs man aiškinate. Jūs geriau mano šeimą pažįstate. Aš nežinau, kur jinai įlindus, ten į kokią sektą, į kokius saugumus, bet nereikia man į akis meluoti apie mane ir apie mano genetiką. Tai aš tai ją puikiai žinau. Ir žinau, kad mano mama gimdė neretai ne iš meilės, o dėl to, kad jai gydytojai sakė, arba pjaustaisi, arba gimdai. Tai aš tai šito nepamiršau, aš tai sėdžiu, analizuojuosi ir galvoju, ar negali būti įgimta papiloma, nes man su telefonu laikau su ta ranka, kur ant vidurinio piršto į delno pusę visą laiką vaikystėje augo karpa ir skausminga labai. Ko aš tik ten nedariau, aš ją ir kramčiau ir pjausčiau. Ir tai, miela Lina, tai čia yra papiloma, tai tu su manim negyvenai ir tu negali už mane papasakoti, bet man 6-8 metai buvo. Aš galiu to parodyti, ten kurio piršto, ant šito, ant vidurinio, ant vidurio buvo šlykšti karpa. Ir neįmanoma jos būdavo pašalinti. Jis stovi ir stovi, stovi ir stovi. Labai skausminga, labai gyvybinga. Tai aš nesuprantu, kodėl jūs ten visus taip darot. Lopatinė ten išsikalinėdavo. Dabar Janauskienė, čia aš nežinau, dabar jūs, dabar Bučienė, mano norą gyventi irgi buvo pavadinusi hiperdiagnostika, nors kai žmogus yra arti mirties, jo imunitetas yra toksai, kad nu, jį virusai pradeda pulti grybeliai. Tai iš kitos pusės gerai ten tie buvo vėžio visi tyrimai, tie epitelio, viskas labai nuostabu, tai nuo grybelio bent ištyrėte. Aš šlapimo pasidariau, ten irgi ieškojo visko. Šlapimo tai niekas nepatarė pasidaryti. Antibiotiką atominį gėrim, po atominio antibiotiko čempionatą laimėjau, nes galva labai gerai veikia. Tai jūs galvojate, man lengva su visais tais virusais? Aš ir tai 4 aukštuosius baigiau. Aš nesakau, kad aš 10 aukštųjų būčiau baigus, bet aš esu, mano toksai charakterio tipas, kad aš adaptyvi labai ir aš labai viską priimu. Ir aš tuos visus virusus, nuo kurių sąmonė dinginėjo 16 metais, priėmiau, supratau, kad man yra labai blogai. Ir aš gyvenseną pakeičiau ir aš iki šiol esu persekiojama. Šiandien į turgų netgi buvo atsiųsta garsioji bėglė šventoji neringa. Ir aš absoliučiai nemanau, kad jinai ten atsitiktinai atsidūrė. Saugumiečiai šmirinėja. Ir aš turgui sutinku žmonių, kurie yra metę savo verslus ir
gerus kabutėse darbus ir išėjo į turgų. O verslas neįsisuko arba buvo sužlugdytas, kai įsisuko. Dėl to, kad aš nepajėgiu kartais daug pakelti, ilgai išsėdėti turguje. Man va šiandien pradėjo plionkė trukinėti, labai sunku buvo. Tiesiog pradėjau atsijunginėti, tai jau ir šokoladą, ir paskui limonado. Ir silpna labai. Nes tai kas, kad tą anemiją įveikiau, tai pas mane va, pati gilina ištyrė gyvybingas virusas gyvena, tai jam tai valgyti tai reikia. Nu, su to virusu ar vėžiu reikia mokėti sugyventi, o kai jūs pradedate tą fantastinį planą, tai eutanaziją norite vykdyti, tai čia yra, tai viskas yra aišku, nes ir mano vyrui bandyta įvykdyti eutanaziją, ir tėvui, ir dėdį. Sesė mano nužudyta, brolis dingęs yra. Tėtės broliai yra išžudyti. Tai, kai jūs norit kažkam kitam įvykdyti eutanaziją, ten jį išpjaustyti, ir jūs čia spaudžiat mane, duok gabaliuką savo mėsos, patys duokit, patys eikit mėsinėtis, tyrinėtis. Tai yra žmogaus teisė nedalyvauti eksperimentuose, nes aš dar kartą pakartosiu, jūs žiauriai reklamuojatės. Gimdos kaklelio vėžis programa parodys, ar turit ar neturit. Bet dabar jūs teigiate, kad jums trijų tyrimų neužtenka, kad jūs norite daryti žmogui biopsiją, tai aš būtinai parašysiu į Nacionalinį vėžio institutą ir pasakysiu, kad tai yra melaginga programa. Nes paėmus gimdos kaklelį, jūs pradedas siūlyti dar kitus tyrimus ir po to dar pareiškite, kad jie irgi yra netinkami, jums reikia biopsijos. Tai jūs kaip sukčiai esat, supranti? O tada pradedate traukti pinigus, tai čia kaip sukčiai kažkokie. Tai man trijų tyrimų, vieno nemokamo, kitų dviejų mokamų, man užtenka, kad aš suprasčiau, kad jokio vėžio nėra. Ir tai yra kažkoks tai mazochizmas, ir čia būtent yra hiperdiagnostika, eiti, susipjaustyti, kur ten neseniai nuo rugsėjo iki gruodžio kraujavo siaubingai. Ir ten yra labai jautru, ir ten eiti pjaustytis, ten kažko tai ieškoti, kad jūs gautumėte pasitenkinimą. Tai jūs kokius susiraskite, jeigu jūs daktarai Mengelė, susiraskite kokių eksperimentinių triušių. Ai, ir va, dar, va, kas man nepatiko. Aš tiesiog pasakiau, remdamas tą konvenciją, kad kodėl jūs man taip įkyriai siūlote tą biopsiją. Ir tada jinai man tieškė žiauriai nemandagiai. Aš jūsų čia nekviečiau. Jūs čia pati atėjot, jūs čia galit nevaikščiot, įsivaizduoji? Ir paskui dar jūsų numerėlis papildomas. Tokias nesąmonės man pradėjo šnekėti. Sakau, aš atėjau jums pasakyti, kad man biopsijų nereikia ir kad aš noriu toliau domėtis cistą. Aš kreipiausi pas jūs dėl cistos ir aš noriu tyrinėti tą cistą, kad jinai neatsinaujintų, kad naujų nepriauktų. Man yra tai svarbu. Jūs čia pasiūlėte, gerai, aš sužaidžiau, bet aš toliau eiti pagal jūsų žaidimą nenoriu. Aš atsisakau, nes tą garantuoja man ir konvencija. Jeigu aš ir turiu ten, jeigu jie čia įtaria, kad aš turiu vėžį, aš nenoriu to žinoti ir tai yra mano teisė. Mano nėra pareiga pagal jų dudelę šokinėti, nes tai nėra, neina kalba apie ketvirtos stadijos ir trečios stadijos vėžį, kur reikia žmogaus gyvybę gelbėti. Ir tai žmonės kaimo pasirenka geriau ramiai ten nugyventi, negu ten eiti chemoterapizuoti, susipjaustyti, kur neretai žmonės nuo vėžio gydymo numiršta, ne nuo paties vėžio, nes nors visi būrė, kad vėžys yra siaubingai neįmanoma jo suprasti, tai su vėžiu yra viskas aišku, vėžys yra panašiai kaip papiloma. Jisai eina ant kažkokio tai žmogaus, kuris neturi imuniteto ir kurio kažkur tai organizmas kažkuo tai užsiteršęs yra ir jisai bando neutralizuoti. Iš tiesų vėžys prasideda kaip neutralizacija, tas gumbas, jisai apgaubia kažką tai. O oficialioji vadinamoji medicina pradeda agresyviai su tuo gumbu kovoti, o su gumbu nereikia kovoti. Gumbą reikėtų pabandyti paveikti per kraujotaką. Padžiavinti jį kažkaip tai. Tai va tam yra dabar sukurti žalių preparatai. Ir Lina nežino, kad medicinoje yra didžiulis posūkis. Kardiologai pradėjo pripažinti žalias valerijoną, gudobelę.
dar vieną žolę pradėjo pripažinti nuo ritmo sutrikimo. Nes ta visa chemija nepasiteisino. Jis yra atgyvena.